Treneris, sveikinam su pergalė, rezultatyviausias sezono rungtynės. Nuskriudė varžovus negailestingai. Laimonas Eglinskas sakė, kad jų planas pradėjo neveikti nuo antro kėlinio. O jūs po pirmo turėjot minusą, tai turbūt jūsų planas pradėjo veikti nuo antro kėlinio. Per rungtynės tai smagu, kad žaidėjai eilinį kartą šį sezoną mes su to nesusidarėm visai problemomis. Tai rimtai žiūri rungtynės į kiekvieną varžovą. Ir tas mums labai padeda čempionate ir šiandien nebuvo išimtis ir mums reikėjo tokių rimtų rungtynių, mes negalim žaisti vienas rungtynės 50-60%, kitas rungtynės 100%, taip nesidaro, mano nuomonė bent jau, tai mums sekančios rungtynės labai svarbios, tai norim tam pačiam ritme būt, smagu, kad pasidalino minutės, tai mūsų toks buvo planas, ne ar pirmas, ar antras, ar trečias, nesvarbu, kelnys mūsų planas buvo rungtynėse pasidalinti minutės ir tą šiandien, manau, sėkmingai padarėm, visi 12 žaidė ir tą intensyvumą laikėm visų rungtynių metu, dėl to ir, manau, nulaužėm tas rungtynės. Antram ketvirtį tai atsitiko Gargždai, ne Dižonas, bet jau antroji rungtynių daly, gal kažką dėliojat, kažką panašaus bandėt, ką norėsit žaisti su prancūzais? Ne, tiesiog turim visi būt švieži, jeigu šnekant apie prancūzų rungtynės pasiruošę ir negali būti jokių atsišlangavimų. Kaip su gynyba, kaip jaunimui sekėsi sutvarkyti su įtampa? Gantas gavo užduotį, Modestas išėjo dirbti su varžovų lyderiu, po to Margiris jį pasiėmė. Manau labai gerai ir pradėjom rungtynės, davėm užduotį iškart labai atsakingą ir manau, kad gerai tvarkėsi, taip pat gerai tvarkėmės ir visi kaip komanda prieš varžovų lyderį, prieš Wardą. Aišku, jis susirinko tų pigių taškų, ten žaidė gal tiems taškams daugiau, bet esmė, kad ten, kur jie norėjo kamulio, ten kamulys nenuėjo ir čia reikia nuopelnus kiekvienam žaidėjui, kas tuo metu ant parketo buvo. Tritaškai beveik 50%, tai praktiškai kas norėjo tas metę? Gali plačiai žaisti, gali du prieš du sužaisti, gali išsimesti medžių žmonės, kai varžovai su dviem aukštai žaidžia. Daug labai opcijų polime. Nu, pagaliau, įrodėm, kad galim kažkiek pataikyti. Nu, ne ta žodis. Pagaliau 16, kiek čia mes jau. 16-33. Kamuoliai 50-25, nu visa galva buvo geresnė. Ką duoda tokios rungtynės? Kaip apskritai prieš Vintos komandą gyvena? Paskutinis mačas FIBA čempionų lygoje pirmajam grupė etape norėtųsi antrą vietą išlaikyti prieš įkrintamasis, be abejo. Sakėm žaidėjams, kad tai mūsų finalas ir nereikėtų čia galvoti, kad varžovai išsitikrinę ir atvažiuoja čia žaist tik tai formą palaikyti. Ne, jie atvažiuoja dvi dienos prieš. Jie dieną prieš turės dvi treniruotės, tai daug kas sako, tai yra naujas treneris, aišku, jis norės idėjas jau įdiegti. Kažkas žaidėjai, kurie jautėsi komfortabiliai prie praeito trenerio, jie norės savo minutės išlaikyti. Kažkas, kas buvo kažkur pavėsyje prie ankstesnio trenerio, norės, aišku, kažką įrodyti, tai laukia tikrai sunkios rungtynės ir žinom, kad Dižonas žais pilnu pajėgumo. Ką duoda šitos rungtynės? Šitos rungtynės, aš tikiuosi, kad duoda pasitikėjimo žaidėjams, tas tokį žaidimą kartu, kad visi tai 12 mums svarbus, ilgas sezonas, kiekvienas gaus tą šansą, vieni išnaudoja, kiti neišnaudoja, bet svarbu šiandien komandinė pergalė ir svarbiausia, kad be jokių traumų. Treneri, atsilaikėt vieną kėlinį, antram lūžot. Kas ten atsitiko? Pirmiausia, tai reikia tikėti komandai. Komandos draugais. Tai svarbiausias ir buvo dalykas. Pirmam kelniui dalinomės kamuolį, įvedinėjom ten, kur reikėjo, ką norėjom, tą išnaudojom, o paskui pagalvojom, kad rytas žais atsipalaidavęs ir paskui ir pradėjom įrodinėti, kuris komandai yra geresnis polime. Tai dėja, šiandien mums nepasisekė to įrodyti ir rytas to pasinaudojo ir užbėgo. Trumpa rotacija, turėjot planą rungtynėse, kada tas planas pradėjo nebeveikti? Tai sakau, tas planas jau nuo antro kėlinio realiai pradėjo, nes nebeišpildėm, vienas išgirdi vieną informaciją, kitas negirdi, atrodo, tas žaidėjas nesako tos informacijos, bet jis išgirdo, tai čia nežinau, ar čia tribūnai iki iššaukia mūsų sistemas ar ką, bet vienas girdi, kitas negirdi, tai... Bet atrodo, suolas trumpas, bet jūs ir antroji rungtynių daly bėgote į priekį, kiek galėjot, nesitaupėt tokio klampaus pozicinio žaidimo, nežaidėt. Bet ką mes galime taupytis, mes žaidžiam vienas rungtynės į savaitę. Nesu aš paskutinis, kuris žaidžiu su trumpa rotacija ir mes turime žaisti. Aišku, mes nenorėjom tiek bėgti, mes norėjom pristabdyti, mes norėjom žaisti ilgesnėse atakose, limituoti jų tas atakas, bet įsivėlėm į ryto žaidimą, kuris šiai dienai
su tokia mūsų situacija, nu, mums visiškai netinka. Kada turėsit visus žmonės, kada kažkiek bus papildymo? Kada sugrįš visi žaidėjai, nes... Negaliu atsakyti, iš tikrųjų, nes tos sugrįžimus lemia ir žmonių charakterį, ir į visų galvas neįlysi, vieni tikrai negali žaisti, kiti galbūt gali, bet nenori, tai... Netgi taip yra? Aš nežinau, aš tik tais preliudijos. Bet tie žmonės, kurie ant suolo prasėdėjo, jie turbūt negalėjo, ar jie nenorėjo šiandien? Ne, negalėjo. Pagal iš fizinio rengimo trenerio gavau informaciją, kad jie negali žaisti ir nežaidė. Dabar turit ilgą laiką. Vis tiek kažką pasiėmėt iš to mačo. Prieš kitą mačą jis tik po beros 12 dienų. Tai taip, tai iš kiekvienų rungtynių pasiėmė. Ką pamatėt? Iš pralaimėtų rungtynių pasiėmė, kad turi būti geresnis susiklausimas. Turime išpildyti tą, ką norim. Ir pirmas dalykas, sakau, pradėti gerbti vienas kitą, gerbti komandos narius ir tikiuosi, kad mes tą išmoksim daryti.